Bandom pribūrti ant 2.7 varikliuko V6 turbinas nuo Audi su V8 ir twin turbo. Ir neatsimenu ten, kaip ten tas modelis kažkoks R ten žodžiu. Smė, kad panašios, bet netinka. Čia vietos ankšta, tai reiks kažką pamodinti ir ten pasukinėtos brandolių žodžiu. Tai esmė, kad bandėm išardyti, čia tas turbinas naudotas atvežiai. Tai neišsardė, nuvežėm žodžiu, kad išardytų viską, išvalytų ir galima būtų normaliai surinkti ir kažką, nu žodžiu, perstatyti kaip reikia. Ir kairiai pusė atrodo labai daug žadančiai, persistatė viskas realiai, nu tiesiog prisukom karštąją dalį, tada šitą brandolį kartridžą vadinamą pasistatėm, kaip turi būti pasuktas, kad čia visus eitų prie tvarštus ir viskas atsistotų taip kaip reikia tokiu kampu. Ir finaliai užsimetėm kriauklę. Reikėjo pripjauti vamzduką, nes čia senos atsitikimas yra tik tai taip tiesiai ir paskui 9 laipsnio kūnį šlangą. O čia jau 9 laipsnio pačios turbos ir labai puikiai tinka. Tai tik tai reikėjo patrumpinti vamzduką. Dar reiks ten aišku padaryti šitą lūpytę, kad nenušautų šlangus, bet šiaip viskas čia labai tvarkingai gaunasi. Čia kriauklę aišku reikėjo pašlifuoti biškį, nes čia tarpuko nebuvo, bet viskas panašu, kad dabar puikiai čia bus. Tik tai trumpų galiukų šlangos reiks. Tai šita pusė praktiškai kaip ir viskas ok. O aną pusę, nu, eisim prie anos pusės. Ai, dar reikės visgi tą pribūrt. Jeigu čia kažką reiks būrt, turbūt irgi netiks visiškai ir ginaliai, tai tiesiog tvirtinimą turbūt visgi to reiks padaryti. Taip, sukabinom viską, viskas vietose. Viskas smagiai čia. Nuo senosios turbino šitą užmetėm. Tai čia prisukimas tinka, tai gaunasi jisai šiek tiek pasisukęs labiau žemyn. Bet čia panašu, kad vietos sočiai, viskas ok, gal netgi dar kompaktiškiau. Dabar tik tai šitą, aišku, reikia ašelę pakelt aukštynų, taip sakant, palenkti, kadangi, nu, kaip sakau, visas jisai pasisuko žemyn. Štai čia yra dabar ne vietoj. Bet čia tiesiog palankstysim šitą dratuką ir manau bus viskas ok. Nu, čia nebent pritrūkt gali biškį ilgiau, bet gal nepritruks. Ir viena jau pilnai nestaliuota. Net nelabai pasakysi, kad čia kažkas netaip. Viską žodžiu puikiai čia gausia, susidėjo, susijungė. Tai ten tik šlangutę reiks užmesti. Ir bus sujungimas. Ir aišku, čia išmetimą reiks perdaryti, nes flanšas kitoks šitų turbinų. Konstruojam kitą pusę. Brandulį, čia šitas brandulį pasistatėm, viskas ok. Susisukom, žodžiu, vamzdelį visi tinka prisukti. Tai tik tai dabar šaltoji dalis kriauklė liko. Ir čia, nu, dabar net čia taip įstrigus, kaip maždaug įsideda tik tais. Ir kaip matom, remiasi ten, biški ten, biški ten. Smeika, ta alkūnė negerai yra, jeigu štą ištaisius, tai manau, kad viskas būtų ok. Ir kad dabar tą įsiaiškinu, tai reikia, aišku, nupjauti alkūnę. Pjausim, tada bandysim įdėti viską, jeigu susideda viskas ok, tada tik tai reiks pritvirtinti tinkamų kampų. Ir ten susijungs su šlanga. Na va, viskas. Suvirinom. Tikėkimės viskas tiks. Tai dirbam toliau čia. Prie turbinukės taikom. Liko tiksliau jau pritaikyti tik tai visgi tą visą čia solenoidą. Ta solenoidą, o šitą pūslę žodžių vakuminę. Tai jo, visą kitą čia prisitaikė, padarėm tą alkūnėlę, viskas čiki, čia biškį pripjovėm, kur nepraeina. Šiaip viskas žiauriai tight fitas yra, bet viskas telpa. Šitą auselę biškį modifikavom, šį čia naują reikia aliuminio privirinti, kad būtų prie kur prisukti. Ir tada reikės, kad lapti būtų uždaryta ir šitas, taip sakant, šitoj vietoj. Tai kad spaustų taip kaip reikia, tai reikės šitą čia nušlifuoti ir pervirinti, kad žiūrėtų šitą. Kabinam į stigą ir virinsim šitą gaidžiuką.
tai variklis įstaliuotas, viskas šiuo vietose stovė, dabar reikia padaryti dar interkulerį, nu tiksliau įdėti vietoj dviejų mažikų, kur čia buvo kampuose, dėsim vieną didelį, čia aišku tas vienas, tai principė čia irgi yra du, jie tik tik sujungti į vieną, čia gausis iš vienos galvos aisrautas, o čia iš kitos galvos, tai čia praktiškai taip ir gausis, kad iš vienos pusės pūs, o ir iš kitos pusės čia pūs, ir paskui sueina jau jie. Per šičia įsirbimą, ai ne, čia paima oro, ir šičia sueina įsirbimą ir į variklį. Taigi čia iš interkulerių išeinantis oras į variklės, o iš turbinų ateis šičia. Tai va, tai reikia kažkaip, aišku, tą interkulerį pasistatyti, bet čia principiais praeis ir tada kils į ten viršų. Tai aišku, pirmiausia, dabar prisitvirtinsim, susirasim tą poziciją, kur geriausiai jį įstatyti. Aišku, tobuliausia, kad gautų vienodai abipusės oro srautą, kad aušintųsi viskas tvarkingai. Aišku, čia dar turim balkį originaliai, tai tas balkis nelabai čia gelbės. Faktas, kad toje vietoje, kur balkis, tai nėra jokio nevyksta srauto. Viskas pagrindė apačioj ir čia apačioj turim tik tokias groteles mažytės. Nėra čia tobuliausias variantas, bet ką darysi. Turim dar, aišku, viršui kapoto grotas. Čia kaip ir didesnis plotas, bet klausimas, kaip čia gautųsi, jeigu į viršų bandytumėm sugrūst, greičiausiai nesigautų, nes tiesiog čia per ploną. Ir aš toj vietoj, ir kitas dalykas interkulierų vamžių, nelabai mes čia kažkur padėsim į lempą. Tai reikės turbūt apsiribot apačią. Nežinau, kaip čia tie srautai vaikščios, bet jeigu kažką norės, tai buferį ten jau jisai pats pasimodins. O mes, mūsų misija bus kuo žemiau tiesiog interkulerį pritvirtinti, man atrodo, kad jisai kiek įmanoma daugiau dirbtų, taip kaip yra. Susimėtėm viską į vietas, tai čia interkulerį maždaug čia pasikabinom. Panašu, kad viskas bus ok, ten biškį apačių reikėjo papjaustyti čia tokių kraštienikų, kurie nėra labai kažkokio reikšmingi, tai nuėmėm juos ir dabar telpa viskas prie pat, kiek įmanoma žemyn stengiausi nuleisti. Darysim tvirtinimus. Šiaip galvoju daryti, gal reiktų nuo šitų originalių vietų, kur kondiškės laikės radiatorius. Tai, tiesiog mažiau kažkokių tai dar papildomų modų čia reikia daryti. Panašu, kad vaudelį baigta, padarėm paskutinį reikalą, tai čia stiprintų skysčių aušinimą, čia buvo pačioj, bet žodžiu neišėjo perkelti į viršų, čia bandžiau dar lankstyti, bet paskui nulūžo tos vamzdelis, smėk, kad tiesiog taip variantas buvo padarytas ir manau pilnai čia užteks, aišku, jeigu neužtektų to aušinimo, nors čia manau, kad užteks. Galima bus kokį tepalo radiatorių mažiau paimest, čia labai priklauso, ką su tą mašiną darys, bet šiaip tai čia manau, panašiai jis aušins kaip ir originalas. Tai dabar liko tik tai išmetimų tuos downpipus padaryti, taip sakant, iš turbinų, tuos flančius užsakymą ateis. Ir privirinsim ir bus kaip ir viskas čia. Aišku, surink dar, bet čia nieko jau nelikia praktiškai surinkti. Taip pat dar, turbūt jo, dar reiks alsuoklius išvest. Kadangi pūstels daugiau negu originalas, tai gausis, kad daugiau alsuos ir jeigu bus paimta kaip originaliai įsirbimą, tai gali biškį užtraukti tepalų ir būti negerai.
Tai va, išpjovė mums flanšus pagal brėžinuką, kurį nusipišėm. Ir pažiūrėkim, kaip jie čia dabar tiks, kaip jis čia turėtų būti. Turbūt šitai. O, ledas. Ledysimo. Na, va, išmetimas suvirintas ir kaip ir galima kurti. Dar ten soklį reikia pabaigti kažkur nuves, bet kol kas tai viskas ir taip gerai bus. Arba nesumapinta, arba koks tupasis nepajungtas. Miškelį užpylį iš vakės. Tai žodžiu, jo, reikia cranking enrichmentą pamažinti. Bandysim pasijungti kompą, gal ten pavyks kažką paprastai prie šito atsumasterio dar nesujungęs, jis tai reiks atsisiųst softuką. Žodžiu, reikia čia jas biškį išdžiovinti. Manau, užteks trijų, nu, užsikurs ir paskui jau prasibėsdės. Dar čia biškį pūstelsim gal oro, kad pati kamera prasausėtų kažkiek. Na, žiūrim, ką turim, prisijungim prie kompo. Tai manau, kad iš karto galim važiuoti į engine start, cranking fuel. Ką mes čia turim? Galiau pavyko užkurti šitą velnių išpyrą. Žodžiu, vis pylį kitą žvakes, nes mėg, kad ant šato ten mėg per daug to kurų. Iškiai užsiknisau čia žaisti, to kompų reguliuoti. Šiaip netaip užsikūrė, tai dabar viskas kaip ir okei. Aišku, atvėsus vėl nesunkiai kursis. Ir, na, žodžiu, čia daktaro reikalas, tik tai svarbu dabar užsikūrė, kad išvaryti ir davažiuoti galėtų. Buvo atlikęs daktaras, tai čia suvedžiojo naujas, nu tas naujasnės rytės, kad būtų, kad nepritrūkt kibirkšties, tai iš esmės dar dėl žvakių išsiaiškinom reikalą, tai, nu, aš tokį turėjau įtarimą, tik tai nedrįsau nieko čia daugiau daryti, nu, to prasme, keist kažką dėti, nes gavau gal sudėtos, tiesiog aš čia norėjau kažkas ką susidėti, tai čia yra iridium žvakis buvo, nu, buvo sudėtos. Ir esmė, kad su tuo kūrimu čia, kai užsiknisau, tai dėl jų čia viskas ir yra. Tai koks vienas faktas yra tai, kad jeigu iridium žvakę užpila, ta prasme ją nu, užmerkė, tai praktiškai viskas jaunai galima išmest. Ta prasme ją gali išdžiovinti, išdeginti, išvalyti, bet jinai vis tiek jau nedirbs normaliai. Tai tiesiog dėsim paprastas, pačias paprasčiausias, nu, taip sakant, paprasčiausias ir geriausias žvakes. Jų savybės sportui yra geriausios, tik aišku, jos gyvena trumpiausiai, bet tai čia tas gyvenimas, tai tiesiog kas 10 štukų keiti ir viskas, ir ten kainuoja iki 2 eurų. Žodžiu, principė, šitas išėmėm, sumetėm belė kokias kitas ten to paprasto tipo, iš karto brakšti ir užsikūrėjau. Šitom tai užsiknisau, žodžiu. Tai čia esmė, kad, nu, ne tai, kad firma, ne tai, kad brokas, ne kažkas tai, bet tiesiog jos užgrybavę, tai esmė, kad kai jau pilnai sumapinta, galima jie susimest, bet vėlgi iš jų naudos jokios nėra, išskyrus tai, kad jos ilgiau gyvena, bet iš tikrųjų yra atvirkščiai ne nauda, bet tokia kaip dar atsiranda kaip tik pavojus su jie detonacijos reikalų, nes jos gali, ta prasme, nu, daugiau šansų, kad jos įžieps kibirkštį be kibirkšties, taip sakant, pavyzdžiui, tos smailus galiukas tiek įkais, kad netyčia uždegs mišinį. Tai, nu, toksai tiesiog paprastas dalykas. Jos netaip gerai šilumą perleidžia, netaip gerai aušinasi, galima sakyti, kad netyčia tos kibirkšties nepadarytų. Ir, žodžiu, bet kokia atveju sporte ar kažką tai rimčiau darant, tai visada reikia dėti paprastas žvakes.
Tai va čia ir sumesimės. Užsakym ten pagal tokią, kaip daktaras išvedė temperatūrą, kad, nu, to prasme, šitam varikliui turėtų būti gerai, kadangi jis čia 15 milijonų daręs tų visokių variklių tokių. Tai mintinai prisimenu, žino, kas geriausia dėt, kad nereiktų čia dėlioti ir aiškintis, kurios geriausiai veiks. Ir taip pat ryties naujas užsakym, čia fiškutės viskas įsivedžiojo, perdarė tą pravotkės gabalą ir viskas galima bus surinkti ir paleisti. Dar taip pat padarėm tą Custom Oil Catch Caną, mesim į šičią. Tai dabar, nu, reikia čia tik tai šlangas suvest. Trys šlangos, viena iš dangtelių, kita iš per vidurį variklio suoklio ir trečia irgi iš dangtelių kitos pusės. So iš čia ir čia filtriukas įsimes ir viskas bus, žodžiu, baigtas reikalas. O čia jeigu kokį skystį tepalą ar kažką tai ištraukti, čia padarim per viršų, nes apačioj tai sunku prieit. Tiesiog čia atsisuki, įkiši kokį švirkštą, ištrauki turinį ir viskas, užsuki toliau važiuoj. Principe gaunasi paprasčiau, negu kad ten kraniuką sukinėti, ką iš jo rankas, nežinia kur ten ir paskui žiūrėti, kur išleisti. Čia padarėm dar tokį, nu, kad nebūtų tiesiai trumpiausių kelių kažkokių, bet padarėm, kad turi eiti tas ausavimo dujos šitokiais kvadratais. Tiesiog pertvaras padarėm. Tai kad daugiau nusėstų iš tų garų tepalo, nu, iš esmės, kad atsiskirtų tepalas geriau, tai kuo ilgesnį kelią. Apdėtas dėl audelės, tai vėl ardomės, nu, iš esmės, ką, turbinas imsim restauruot pilnai, nes pasirodo, jos yra, nu, žodžiu, viena yra visiškas lavonas, taip atrodo, ten nusukas, viskas nestringa, bet esmė, kad kažkas su jie yra labai negerai, nu, išdėlimas, aišku, iš ilginis lyg tai minimaliai jaučiasi. Esmė, kad sakė daktaras, kad būna su tom naudotom turbinom tokių bairių. Aš asmeniškai nebuvau susidūręs tokiu, bet esmė, kad šita nepučia turbina, ana pučia. Ir viskas. Šita visiškai nepučia, absoliučiai. Tai va, tai imsim abi, tiesiog vešim atrestauruot pilnai, padaryt ir tada jos bus pilnai dirbančios. Tai, žodžiu, nereiks su galvos. Aišku, galima buvo iš karto daryt, bet norėjom pasibandyti tiesiog, kaip čia kas veiks. Kaip ir turėt jo čia automatiškai viskas veikti ir jau ne pirmas, ta prasme, daug kas deda iš tos variklius, čia kaip upgrade nuo to RSO turbinas, bet, nu, tiesiog tai buvo nuspręsta, kad nerestauruoti iš karto, o paskui, nes jisai, nes žmogus galvoja susidėti kaltinius vidurius į variklį ten kitais metais, tai, nu, vien dėl to nenorėjo čia skubėti kažką restauruotų turbinų. Išimsim dabar, atrestauruos, nuvešim ir sudėsim, tada jau galima bus važiuoti. Pasiėmėm turbinas atrestauruotas, pilnai, žodžiu, naujos čia tos šerdys visiškai. Tai viena jo, ten sakė, irgi ant stendo pasistatė, nepučia, nes ten skersuojasi kažkas ten, žodžiu, nu, esmė, kad nieko gero ten šios jau nebuvo. Tai dabar viskas ledas, realiai naujos turbinos, čia turbo vietoj darėm. Dėsim atgal, žodžiu, viską ir viskas. Dar vieną dalyką tik tai padarysim, tai sukelsim bazinį slėgį. Šiek tiek čia tas mano perdarytas veisgaitas nelabai leidžia daugiau jo sukelt. Tai reiks šiek tiek kašelę dar turbūt palankstyti, tik tai reikia įsidėti į vietą, pažiūrėti, kaip ją galima lankstyti, kad nieks nekliūtų. Ir viskas. Visas pagrindas surinktas ir ką, bandysim kurti, o tikėkimės, kad pūs turbinos. Nu, realiai net nelabai ir kitų variantų. Pučia dabar jau turbinus. Na, dabar jau tikrai pučia. Daugiau čia aš ir nedrošiu, tik tai išsiaiškinti ar pučia ir visio. Daktaras galės sumapinti. Iškiai variklis gyvenimo matęs, puškuoja alsuoklis taip daugiau negu turėtų, sakykim, naujo variklio. Bet kadangi nenaujas, tai sakykim, plus minus normalu. Nu, turint galvoj, kad jis pravažiavęs jau. Jūs matyt, kiek čia atsuks iš jo, sakė, pusantro baro buvo atsukę, tik tai, kad viršaus nebuvo, nes jau turbos per mažus. Dabar bus matyt, gal išlaikysite viršaus. Tai paskutinis naujienos tokios, kad pravažiavo, žodžiu, viską sumapino, dabar atsirado jau viršus, tai pučia 1-3 baro. Štai, kad prieš tai pūtė 1-5 ties viršum, nu, ta prasme, per boost kontrolerį, kad ties aukštesniai sukiais ten, kur dingdavo visi niutonai, visi arkliai. Tai ten bandė išpūst, nu, ta prasme, kiek eina išspaust dar užpučiant daugiau slėgių, bet tos turbos jau ten pasibaigė ant tie, kad ten, nu, smėgat,
labiau stabdė išmetimo dujas, negu kad užpūtė į siurbimą ir jo. Esmė, kad su šitom turbom 1,3 baro ir viršus žymiai geresnis, tiksliau sakant, išsilaiko Newtoną iki pat galo, sakė. Tai žodžiu, sakė, viskas ok. Ir šitas turbinų modas visas pavyko. Tai kažką minėjau, kad gal kitais metais dar darysim, nu, tiksliau dėsim kaltinius vidurius, tai tada bus dar galima daugiau spustilti. Nes šitų variklių realiai dabar va kaip yra, tai jau čia ant ribos grinai, kad išlenda švaistiklis pro šoną.